Visiems sveiki, su jumis aš ir šiandien, kaip visada, kaip ir sakiau, aš šiandien piešiu ne iš Overwatch, o iš Beyblade'ų salamanderio šeimininką. Va, tai. Tai va. Gerai. Pradedam. Kodėl pas mane kietas, aš kaip papuolo pas kitą King, ar reiškia, kad tai gali pats būti, jeigu neišsėjus. Kaip čia ką, aš su geriu čia negu sudėti. Nežinau, kaip šitą reikia, aš ir ten nesu. B.A. Iš pradžių šitą dedam. Čia valo. Ir tada šitą va. Kokie čia pusė aš ką? Kaip šitą čia dėti? Va. Ir gaus tokie tačkai kainai daro. Ai. Antegrita. Aha. Dabar aš atidarysiu savo. Gerai. Va, va, šitas. Va. Opa. Kundaras. O, iš karto. Nevalgysim šokoladą. Nes mes... Irgi ne iš serijos. Va, nu, žiūrėkite. Nu, man atrodo, reiškia, tokia pati mašina. Tik galbūt raudona. Taip. Čia, po. Gėl. Stop. Taip, čia ta. Taip. Po. Čia, nes... Ne, nurodyk normaliai. Taip, čia ta, ar ne to? Tik atžiūrėk, čia visai normaliai filmu. Oi. Va, žodžiai, kas. Pala. Ai, pas tave ne tas pats. Pas mane printi kažkas... tas pats, bet... Ai. Bet pas mane geltona mašinytė. Aš jos mašinytę sudėliu. Pas ne kažkoks kaip čia pasakyti. Žiūrėkite. Tai gal mainomės, nes tam ekstremiausiu mylino. Davai. Nes jei... Aš galiu jai abūdų padovanot. Aš sam... Ne, man vieną užtenka. Ne, aš tau ir šitą duosiu. Ne, o? Man nereikia. Reikia. Ne, kas tu šitais darysi? Mes šiaip nežaidžiam su tokiais žaislais. Bet vis tiek, daunų gam, tai gal. Wow, paprasta žaisliuką neįma. Neįmanoma. Nu ir viskas, kodėl čia lengviau negu čia? Nu. Nu va, tokie tačkė. Nu. Ką čia jinai gali pakelti? Va, ką gali jinai pakelti. Kam tu laužai? Mes nekenčiam šokoladą, tai be. Kam tu, tai negražiai be šokolado. Mes tiesiog nemėgstam šokoladą valgyti, nebent gal kokią nors ten pieno šokoladą galim. Pieninį, bet mažai valgom. Vai. Nu, skanu. Ne, ko ant mano piešinio?
Čia tam. O, aš nežinau, ko čia ta. O, tai aš pamiršau, kad ta apšinys. Va, kaip man kol kas gauna savo lamandrį. Viskas čia tik liko plašus ir video baigsis, nu nieko. Šį kartą bus trumpa, nes dar reikia mums antrą video daryti. Taip. Kaip aš spalvinsiu, pamatysit kito video rytoj. Gerai, pratysim. Oje. Oi. Up. Laikrodis. Na viskas. Mūsų salamandras baigtas ir šio video baigis. Ate.